Sveiki, mažieji skaitytojai. Aš bibliotekininkė Lina. Kadangi gyvai susitikti negalime, tai šiandieną siūlau jums paklausyti Jujos Vieslander knygelės Mamulė mums skaito. Ruduo. Karvės dieną praleido tvarte, visos iki vienos, išskyrus mamulę mū. Mati lankėsi bibliotekoje mieste. Mažylis klausėsi pasakų. O mamulė mū vartė abėcėlę. Ir ū, bus mū, kartojo jį iš lėto. Šaunuolė mamulė mū, gyrė ją Lina, greit išmoksi skaityti. Sutemus jie susiruošė atgal į kaimą. Mamulė mū įsitaisė priekaboje, vėjas draikė jai kirpčiukus. Kaip smagu važiuoti mašina tamsoje, aplinko tik maži žiburėliai, šiandien ir ten, bet svarbiausia man bibliotekoje davė knygų. Bibliotekoje lankytis gali visi, taip man sakė. Tuo metu varna susigūžusi kiūtojo savo aukštoje eglėje. Ir vis nerimavo, vis dairėsi į tolį, į ūkininko sodybą. Staiga pastebėjo automobilio žibintus. Paskui pamatė, kaip ūkininko žmona, atidariusi tvarto duris, įleido mamulę vidun. Tai keista karvė, atsiduso varna, kurgi ji buvo. Kita rytą karvės vėl ganėsi ganykloje. Varna atskridusi paplasta, ėmė tarp jų ieškoti mamulės mū, bet mamulės mū nekvapo. Ir vėl prapuolė, burbėjo varna, ar tik neįsikorė į medį, ar tik nesimoko kabėti žemyn galvą. Ta akimirka varna sustojo ore kaip įbesta. Gelbėkit, mane ištiks sparno smūgis. Tai ji, mamulė mū, gulėjo ant pilvo po medžių užsimerkusi ir užsidengusi akis priekinėmis kojomis. Varna nutūpė šalia. Atsargiai pabaksnojo snapu ją į ausį. Mamulė, ma, ar tu numirei? Mamulė mū atsisėdo ir nusižiovavo. Oi, rodos užmigau, pasirąžė. Kar, o aš maniau, kad iškritai iš medžio ir užsimušiai, suriko varna. Nelaipėk tu po tuos medžius, mamulė mū. Kad aš nelaipioju, aš tik skaičiau atsigulusi, teisinosi mamulė mū. Skaičiau, kad man kas uodegą nupieštų, gal tu moki skaityti, kas čia dabar darosi, malonėk paaiškinti. Mamulė mū paėmė nuo žemės knygą. Žiūrėk, varna, pepė ilga kojinė tokia stipri, kad gali panešti savo arklį. Varna atsiduso. Tu karvė, mamulė mū. Mamulė mū įsikniaubė į knygą. Aš sakau arklį. Varna, įsivaizduoji kokia stipruolė. Kar, skaičiau, būta čia ko, šaukė varna, irgi mat. O tu moki skaityti varną? Pasitiravo mamulė mū. Hum, nutiesė varna, bet po akimirkos įrėmė akis į mamulę mū. O ką tu naktį veikiai, jei galima sužinoti? Aš juk mačiau, kad namo grįžai mašina. Mamulė mū priglaudė knygą prie širdies ir užsimerkė. Buvau bibliotekoje, skaičiau, ilgesingai tarė ji. Varna suaimanavo. Karvės nemoka skaityti. Karvės neturi skaityti knygų, karvės turi stovėti tvarte, kar. Varna šleptelėjo ant žemės. Ko tu negali užsiimti paprastais dalykais, graudinosi varna, važinėtis dviračiu, laipoti po medžius ir panašiai. Skaityti labai smagu, iš knygų gali sužinoti beveik viską. Ir kągi jai nepaslaptis, rūkščiai paklausė varna. Gal tose knygose sakysi viskas parašyta? Mamulė mū pamastė. Na taip, manau taip. Matykit, o pavyzdžiui, ar parašyta, kodėl pienas baltas, nors tu ėdi žalią žolę, ar apie tai knygose parašyta? Mū, gal kaip tik tai ir neparašyta? Varna ėmė žingsniuoti pirmyn atgal. Aha, vadinasi, tai neparašyta. Tai kodėl pienas baltas? Kodėl? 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 Jie ėmė niurnėti savo po nosimi. Hum, tu ėdi žalią žolę, tavo pilvei virsta pienu,
Pienas būna baltas, niur, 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 varna kasėsi galvą. Jau žinau, pašoko ji, parašysiu apie tai knygą. Kodėl pienas baltas, specialisto žodis apie pieną. Autorė varna. Ta knyga taps sensacija. Ir vaikai pagaliau sužinos, kodėl pienas pasidaro baltas. Aš gausiu premiją, Nobelio premiją, kar. Karvės vėl grįžo į tvartą. Ten rado padėtą skanaus vasarinio šieno. Atlėgė varna paplasta, nešina portfeliu. Sveika varna, kaip sekasi rašyti knygą? Varna atsisegė portfelį, įsitraukė žibintuvėlį, chronografą, užrašų sąsiuvinį ir rašiklį. Tu moki rašyti, varna? Nustebo mamulė. Šakarvė, kramtyk ir spoksok. Varna pasibalnojo snapą akiniais, įsitaisė priešais mamulė ir ėmė atsidėjusi stebėti, kaip ši užkandžiauja. Nagi, aha, dabar tu kramtai. Varna nustaudė chronografą. Mamulė liovėsi gromuliavusi. Ką? O kas čia? Chronografas, mamulė nesiblaškyk. Krieno krapas, o kas tai yra? Kar, ko norėti iš karvės, numojo sparnu varna. Kramtyk toliau. Spyrėsi mamulė Ir štai. 18 sekundžių, riktelėjo varna ir nuspaudė chronografą. Įsižio karvę. Ką? Nesusigaudė mamulė Varna pasišviesdama žibintuvėliu ėmė tyrinėti mamulės snukį. O dabar pažiūrėsim. Aha, slenka žemyn, maistas ir toliau žalias, tuoj virs baltų pienų. Įdomu, Nobelio premija garantuota, murmėjo varna, įkišusi galvą mamulei į gerklę. Aš išgarsėsiu visame pasaulyje, ryk mamulė viens, du, ir varna nuspaudė chronografą. Paukšt, gurkt. Glergt, varna metėsi į šalį. Mamulė susičiaupė ir ėmė vėl kramtyti. Fui, ką ten atrijai išlikštėjosi varna? Nieko, šieno, atrūgau iš antrojo skrandžio. Iš antrojo skrandžio? Tai tu turi ne vieną, apstulbo varna. Atsiliepė mamulė kaip niekur nieko. Keturis. O tu kelis? Eik jau, kad man kas uodegą nurautų, o tu kelis. Varna susigriebė daiktus. Man metas namo, kar, kaip aš gausiu Nobelio premiją, jei tu man su savo skrandžiais galvą kvaršini, viso mamulė Neturiu laiko tokiems niekams. Ir varna išnyko tamsoje. Mamulė užsilipo ant kupetos, ir įsirausė į šieną su knyga apie Pepę. Dūst, kaip jaukų, po vakarienės atsipūstų knyga. Nuo viskas knygose negali būti surašyta, kad ir ką varna savo manytų. Kodėl pienelis baltas, nors žolė žalia? Nežinau to ne vienas, žinau tik aš tralelele. Taigi, mėlyjei, tokia pasakėlė apie Mamulė kaip jinai mokėsi bibliotekoje skaityti. Ačiū visiems, kad klausėte ir iki kitų mūsų susitikimų.